mūsų oda yra labai švelni ir gležna, todėl turime ją rūpintis kaip ir kiekviena kita kūno dalimi. Šaltis, vėjas, kaitri saulė gali turėti neigiamą įtaką mūsų odai ir lūpos pradeda skeldėti, juntamas tempimas ar net skausmas. Parduotuvių lentynos perpildytos įvairiais lūpų balzamais, kuriuos dažniausiai renkamės ne visai apdairiai ir dėl laiko stokos neįsigiliname į jų sudėtį. Patiko kvapas ir atspalvis, o dar jeigu ir nuolaida šiuo metu taikoma, ir prekė bemat jau mūsų krepšelėje. Ir nesvarbu, jog ten smulkiu šriftu etiketėje vardinami įvairiausi chemikalai, konservantai, neaiškios kilmės dažikliai ir kvepikliai, kurie ilgainiui neaišku, kokią įtaką turės mūsų lūpų odai ar net visam organizmui. Juk tyrimai rodo, kad dažydama lūpas kelis kart per dieną moteris per dieną suvalgo nuo 16 iki 30 mg lūpų dažų. Tokią moterį bučiuojantis vyras per savo gyvenimą vidutiniškai suvalgo nuo 1,5 iki 3 kg lūpų dažų. O juk mes esame tai, ką valgome, tad reiktų būti labiau išrankiems renkantis maistą ar kūno priežiūros priemonės, o ypač tas, kurias suvalgome. Tačioje video pamokoje jūs išmoksite pasigaminti visiškai natūralų lūpų balzamą be jokių sintetinių priedų. Jūs pagaminsite du skirtingus lūpų balzamus – 6 ml išsukamoje tubelėje ir 6 ml atsukamame indelėje, kuris bus šiek tiek kietesnis už pirmąjį. Pamokos metu naudojame pilnai sukomplektuotą priemonių rinkinį lūpų balzamų gamybai, kurį galite įsigyti parduotuve.artoteka.lt. Užsakant šį lūpų balzamų gamybos rinkinį, balzamų ingredientus, aliejus, sviestus, mineralinius pigmentus ir eterinius aliejus galite pasirinkti patys. O pagal lūpų balzamų gamybos receptą įeinantį į šį priemonių rinkinį, jūs vėliau galėsite kurti lūpų balzamus sau ir artimiesim savarankiškai, keisdami jų ingredientus pagal savo poreikį. Šią ir kitas video pamokas rasite parduotuve.artoteka.lt